kaip aš patekau ir gavau šitą kortelę? Aš pakankamai senai bendrauju su Ukrainos teisėsaugininkais, buvę prokurorai dabar, kurie perėjo į specialiasias tarnybas dirbantis, ir jie man pasiūlė, sudarė sąlygas patekti pa šitą asmenį. Jie mane išklausė, ką aš sužinojau, kaip aš sakiau, laukiu papildomą iškvietimo, kad būčiau pakviestas ir liudyti. Tačiau dar papildomai sužinojau, kad susitikimo metu buvo slapta filmuojamas. Tenai lankantis pa šitą poną. Ir tas slaptas, reiškia, filmavimas buvo perduotas tai čekų įmonė, su kuria vykdomi neskaidrus pirkimai. Tas filmavimas yra čia mano telefone. Man perdavė, pasakau, mano kolegos, mano pažįstami. Todėl aš nesatiktinai visiškai nesistebiu, kad man vykstant su eilinė humanitarinė pagalba į Ukrainą, mane sustabdė pasieniečiai. Ir paklausė, ko vykstu. Visi mato, kad vežu humanitarinę pagalbą. Sako, jums uždrausta įvažiuoti. Ir kas įvyko? Mane nuveda į atskirą kabinetą. Sako, tai buvo 11 valandą vakaro. Reiškia, visiškai tamsu, nieko nėra, sėdė viršininkas. Sako, turi valandą laiko susitvarkyti. 11 valandą vakaro, valandą laiko susitvarkyti. Aš suvokiau, kad gal iš manęs kišio nori. Ne, sakau, sėdžiu, tada ateina su automatu ginkluotas kareivis, mane išveda iš visos komandos, nuveda prie autobuso, kuris vyksta į Varšuvą, aš išvažiuoju. Viena iš versijų tada man buvo, kad gal aš, vykdamas kada nors Ukrainos keliais, pažeidžiau kelių eismo taisyklės, kadangi ten greitis yra, šiek tiek didesnės, mes vykstam 1000 kilometrų, vis išvargę, reikia važiuoti į Lietuvą, o tuo metu buvo kaip? Policija sustabdo, išrašo tau kvitą, turi susimokėti į banką. Koks gali bankas būti naktį, kada tu susimokėsi, tada jį nuvažiavau. Tačiau po to aš pabendrau su savo kolegoms ir jie man pasakė tikrąjį priežastį. Tam valandą man buvo skirta, kad aš paskambėčiau kažkam, kas sužinotų mano telefono numerį, su kuo aš bendrauju. Tai va, gerbimieji, kokia iš tikrųjų sudėtinga yra situacija Ukrainoje, kokios yra plonybės mūsų Blue Yellow dirbant tenai ir kokią riziką bandyti atskleisti tikrąją tiesą. Aš nevykdžiau kažkokios specialiosios operacijos, neturėjau kažkokį minties kažkam pakengti ar padėti. Aš norėjau išsiaiškinti korupciją. Kad mes visi vežam Ukrainai ir supranta, ten yra tam tikras sluoksnis žmonių, kurie turi tam tikrą galimybę pelnytis, kai ukrainiečių kariai žūsta fronte. Ir man labai liūdna, kad šiandien Blue Yellow švesdamas savo 10-metį. Iš ankstinis gimtadienis. Jo, iš ankstinis gimtadienis, rengia koncertus, o ta dėmi, kur aš jaučiu ant Blue Yellow ir pono Ochmano, visiškai nenusiplauta. Aš praeitą kartą, kai buvo ir Valdas Vasiliauskas, aš pakviečiau poną, reiškiasi, milijonierius mūsų, poną, reiškiasi, Lydeką ir poną Kreivijo, paukoti šiek tiek nuo savo milijono pinigų tam mano bičiuliui Muazui ir Čečėnui, kuris savo draugais, už savo pinigus, už savo viską perka. Sakau, per savaitę jūs duokit žinę. Lydeka parašė, kad pagalvos. Kreivys, ne, taip sakant, visiškai nieko. Kreivys nesidalina, jis kreivstima. O Ochmanas taip pat nesiteikė atsakyti, todėl aš drąsiai galiu sakyti, tie asmenys yra tauškaliai. Jie tik kalba, kad gali padėti. Bet kai yra konkretus atvejis apie konkrečią situaciją, konkrečią bėdą, aš manau, kad jie greičiau užlips ant bačkos, negu padarys apčiuopiamą naudą. Rūta, tokia liūdna istorija ir gali būti, kad tai yra ir pavojinga istorija, nes
kaip po to, kai mane rašė mūsų stikimą, galėjo ir mane toliau šiek tiek tyrinėti, ką aš toliau darau ir ką darysiu. Tačiau aš jau nuo pirmadienio važiuoju vėl į Ukrainą. Vėl... Bet jūs neturi teisės įvažiuoti. Į... Mėla mano Rūta, tie žmonės, kurie žino tikrąją padėtį, sumokėjo tariamą baudą, nors yra kvailystė. Jeigu aš turėčiau baudą, aš galėčiau iš Lietuvos sumokėti. Dabar jau padarė, kad galima mokėti su atsiskaitimo kortelę Ukrainoje. Tačiau tik Ukraino gali sumokėti, iš Lietuvos negali. Tai jau iš Ukrainoje sumokėjo. Tai va, aš nuo pirmadienio turiu misiją surinkti medikamentų ir vėl vykti į Ukrainą tam, kad iš tų kovos laikų vykstantis namo sužeistėjai turėtų kuo gydytis. Aš jau pradėjau to rūpintis. Tai va, štai kaip galima iš tikrųjų nuoširdžiai dirbti, o ne kalbėti ant bačkos, kad mes mylime ir remiam Ukrainą. Taip, aš labai norėčiau pamatyti va, tą visą įrašą ir jeigu galima kada nors parodyti, ką ten įrašė. Mano klausimas dar vienas yra, prie greta viso šito. Kol, na, nutraukus tą tyrimą arba nepradėjus tyrimą dėl tų radarų, kurie neveikė, kurie buvo nupirkti, nesusieti, neįmanoma buvo jų legaliai susieti su kovinė įranga ukrainiečių, per tą tarpą iki mūsų dabartinio susitikimo įvyko dar viena istorija.